Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Mes pradedame tiesioginę transliaciją iš Žalgirio arenos Kaune. Betsafe LKL rungtynės ir Kauno Žalgiris Vilniaus rytas. Praktiškai viskas tuo jau pasakyta. Pirmajame kelinyje rezultatas. Ir klysta Valovai, prisidriplinguoja. Čia Artūras Milaknis gal dės. Hei! Hei, Artūras Milaknis. Darės verpstę būtų Blaževičius padėjęs. Dabar Blaževičius turi galimybę po krepšių. Šiaip ir Sirvytis labai gerą perdavimą. Taip. Gerai, pasakėjai. Iš toli į Vokapas. Pirmasis šių rungtynių tolimas metimas. O rekordą pagerino Nigelas Keisas. Eurolygoje taip pat atrodė užtikrintai mače su Alba. Na, o Mindaugas Girdžiūnas pataiko iš trilį varbų Kevičius prieš Ulanovą. Du prieš du Savaldų kairių. Pamato krašte Eimantą Bendžių puikus. Butkevičiaus perdimas puiko aikštelės matymą pademonstruoja Arnas. Lietuvai ir Bičkauskai. Taip, ir tokiu būdu jau antrą kartą taškus pelno rytas. Jankūnas iš trijų taškų zonos. Prabyla Žalgirio kapitonas. Jankūnas iš trijų taškų zonos. Įritina Žalgirio veteranas. 26-20 užvedinėja Žalgirio gerbėjus pranešėjas. Kevinas iš viršaus, klysta rytas. Žalgiris nepataiko. Oi, Ulanovo klaidelė, netvėrė Butkevičius. Lukas Lekavičius straksi ir prisistraksi perima kamuolį. Koks Ulanovo perdamas Gebelio. Ir sėkmingas bandymas įmesti kamuolį. Nėra pražangos prieš Lekavičių. Ulanovas. Čia Domaitį žingsnių prašė. Naudoti situaciją su Luku Lekavičiumi. Geras perdamas Girdžiūnui ir, manau, netikėtumą. Žalgiriui geras žalgiriečiai ir vėl laukia. Nei Ulanovui, nei Butkevičiui. Lekavičiaus geras perdamas Gebenui. Gebeno labai gerai dvigubina Vilniečiai. Tiesa, šis susimeta kamuolį. Ir Nigelas Keisas. Tu Holloway, puikus driblingas ir dar įspūdingesnė Nigelo Keiso gynyba. Tiesa, Holloway liepia gulėti, negrįžta į gynybą. Ir atrodo, kad reikės statyti šias rungtynes. Robertas Jeftovas. Ulanovas techniškai dešinė ranka pasitė kamuolį į krepšį. Jis bando atsakyti tritaškiu ir tą daro sėkmingai. Na, rytas klubus, na, šiuo atveju tris, Neptūną Lietkabelį ir Žalgirį. Gražu Žalgirio išpuolis, Lukas Vilniečio atakos šiandieną, tai parankiau jiem. Girdžiūnas iš trijų taškų zonas, labai svarbų metimą smeigia Mindaugas Girdžiūnas. Trumpas suolas, iškritę du svarbų žaidėjai, tas ilgas kamuolio laikymas. Ulanovo tritaškis, leidžia šiek tiek atsipūsti. Situacija vėl kauniečių naudai pasidaro apčiuopiamesnė. Artūras Milaknis greitaime puolime Vokapui ir dabar jau šių rungtynių nugalėtojo sudėtingoje neatsidurs. Tiesa, dabar jau su Lietkabeliu dalinsis antrąją poziciją, pagal pergalės ir pralaimėjus lygybę. Vėlas 3.2 ir tai ir taškas. Holloway tiek pavargęs jau. Tikrai solidu. Ir 10 taškų skirtumų iškovojo pergalę Kauno Žalgirio komanda. Tai to pačiu yra 13 iš eilės Žalgirio pergalė prieš Vilniaus rytą. Betsafe LKL pirmenybės.